Sveikučiai kelionių fanai, čia mes pagaliau kraustamės iš Osakos miesto į Fukuoką. Praleidome Osakoje nerealias 10 dienų, bet miestas labai siurbia energiją. O va atvyko ir tas garsusis Hello Kitty Shinkansenas, kurio mes keliavome praeitame video. Kursuojas tik vieną kartą per dieną nuo Osakos miesto iki Fukuokos, ten kur mes dabar keliausime. O va ir mūsų 16 vagonų gražuolis. Kokį jis ilgumą. 16 vagonų traukinys. Ir tokie traukiniai kas pusvalandį keliauja į Fukuokos miestą. Jūs įsivaizduojate, kokie žmonių srautai čia pastoji juda. Pasiruošus keliauti? Mes jau skrendame į Fukuoką, jau virš 200 greitis. O dabar smagiausia dalis – pavalgyti. Yra tokie populiarūs dalykai, dėžutėse parduodamas maistas. Dėlį permokė biškį, gal 2 eurais, dėl to, kad mediniai dėžutė, bet jūs pažiūrėkit, koks grožis. Visi, kurie keliauja su Shinkansenais, pastebėjau, kad ima į kelionę va, tokį padėkliuką maisto. Yra ir suši pasirinkimas, ir vištienos, ir kiaulienos, ir vagių mėsos, ko tik tais nori. Labai didelis pasirinkimas. Ir svarbiausia, kaip gražiai viskas atrodo. Kas mane vištiena, man atrodo, buvo. Nežinau, su kokį padažu, bet nerealiai skaniai atrodo. O čia pas mūsų šiukai. Dar netgi įvynioti, dar kažkokį tai lapą. Už viską sumokėjom su Coca-Cola 14 eurų. O pas mūsų unboxingas ir maisto testavimas vyksta. Skanu? Labai atrodo skanu. Pataisimas. Iš tikrųjų čia ne medinės dėžutės, o iš tokio kaip putplasčio kažkas tokio. Atrodo tiesiog kaip medinės, bet pasirodo ne. Atvažiavome į Fukuokos miestą. Traukinys pavėlavo tik 2 minutės. O jis pradėjo važiuoti nuo Tokijo, kas yra apie 1060 km atstumas. Ir pavėlavo tik 2 minutės. Virš 5 valandų jam kelionė užtruko nuo pradžios iki pabaigos. Įsivaizduojate, nuo Vilniaus iki Berlyno. Ir 5 valandas galima būtų atvažiuoti. Kosmosas. Atsikraustėme į savo viešbutuką. Gyvensime paskutiniam 9 aukšte. Na čia vaizdelis tai ir normalus toks. Bet čia toksai koridorius į lauką išeinantis. Iškart tie atsarginiai laiptai gaisro atveju. Ir mūsų kambariukas. 12 kvadratinių metrų. Pats brangiausias mūsų šioje pusės metų kelionėje. 82 eurai su pusryčiais už naktį. 12 kvadratų. Panašią kainą esame mokėję tik tai Singapūre, 70 eurų. Ten buvo pats mažiausias 11 kvadratų, o čia 12. Toks mažas, kad netgi vežimo nestatysim viduje, laikysim koridoriui. O čia tokie tualetai. Išmanus. Viskas minimalistiškai padaryta. Bet kažkaip užtenka vietos iš tikrųjų. Kažkaip pripranti, susitaikai. Visą laiką Japonijos viešbučiuose gausite tapkutės, visas vienodą dydžiai, kaip visą laiką 36, 37. Aš galvoju, kas čia per marškiniai tokie? O jūs tik pažiūrėkit. Sveiki atvykę į Daktaro Hauso kliniką. Kaip jums tai? Čia tipo naktiniai? Prasme, bent jau mano ūgio buvo vos net 2 metrinių žmonėm padaryta, bet visi vienodo dydžio. Va ir žmonai bus, irgi tas pats dydis. Ir dukrai bus, irgi tas pats dydis. Normaliai. Taip, sekantis pacientas. O mūsų šeima nuo šiol vadinsis Karlsonais, kurie gyvena ant stogo. Kaip jums vaizdelis per mūsų langą? Pasakykit, vertas 82 eurų, ar ne? Labas rytas iš Fukuokos miesto. Čia nusimata graži diena, nors ir vėsi, bet saulutė išlindus, mūsų šiandien džiugins. A čia galim pamatyti japonišką tvarką. Visur idealiai mašinos priparkuotas, niekada nepamatysim šalykelės stovinčias. Laikaisi tvarkos ir bardako nėra. Atrodo viskas taip paprasta. Tas jausmas, kai gyveni per 5 metrus nuo 7-Eleven. Taip ir norisi kiekvieną kartą užeiti, kažko skanaus paimti. Žmona prašė šitą nufilmuot krūmą. Labai gražiai atrodo. Ne, bet realiai gražiai. Pažiūrėję šitą žmogų, pasakykite, kokia temperatūra dabar laukia. Ogi 7 laipsniai. Užvakar buvo 26, vakar 17, šiandien 7.
Nuvažiavom į pietus, vadinasi, Japonijos, kur pagal logiką turėtų būti biškai šilčiau negu Osakoj. Aha, 10 laipsnių iškart temperatūra nukrito. Kaip suprasti? Tas jausmas, kai Lietuvoje dabar šilčiau negu Japonijoje. Atėjome į vieną pagrindinių Fukuokos parkų. Na, iškart didžiulė ramybė jaučiama po Osakos. Osako 3 milijonai gyventojų, bet ten didžiulė kiekiai turistų atskrenda, taip pat labai japonų daug, nes Osaka randas vidury Japonijos, o mes dabar esame pajūryje, pačiose pietuose, tai ir turistų čia išvis praktiškai nerandame jau. Daug ramiau šiame mieste, nors ir 1,5 milijono čia gyvena, bet nesulyginsi su Osaka. Simpatiškas tikrai parkas. O kas čia per gandriukas ar garnyšė? Kas čia? Nei tas, nei tas. Bet toks gražuolis, pažiūrėkit. Kui, diduma. Traukit meškerės. Kokie čia monstrai plaukioja. O parkas tikrai įspūdingas. Čia vidury parko tvenkinys. Ir vidury tvenkinio padaryta sala. Kaip šalta jums? Iš tikrųjų tai šalta. Kai vėjas prapučia, tai nežinau, kaip šalčiausia žiemos diena būtų. Netgi pirštinių norisi. Kūnas dar nepripranta prie šitos temperatūros. Jis dar mintise gyvena 30 laipsnių karštyje. Kas liūdniausia, kad mes atvažiavom į Japoniją kovo pabaigoje, kada visoje Japonijoje prasideda sakurų žydėjimas ir mes niekur dar ant jų normaliai taip ir nepakliuvom. Pavyzdžiui, čia atvažiavom į pietus, kur galvom bus šilčiau, jau čia pražys. Pasirodo ne, čia dar labiau atvėso, tai kad dar labiau nusikels žydėjimas, tai bijau, kad apskritai mes jau nepamatysim per 2 savaitės Japonijoje, nes mums tai liko 3 dienas būt čia, o ten iš vis nerealiai gražiai atrodo salelė, kai pražysta medžiai. Na tikrai kažkam Druskininkus Birštoną primena miestas, aišku daug didesnis, bet labai panašus kažkam. Visiška ramybė, pasivaikščiojimo takeliai ir nereali gamta. Tulpyčių prašau, jeigu skubat į pasimatymą ir neturit gėlių. Jokai, nieks čia taip nedaro. Ir Lietuvoje taip nedarykit. Bet gėlės čia nerealiai pigios. Kartais užeinam parduotuvę ir pamatom jas ir galvom, čia rimtai tokia kaina, ar čia kažko nesuprantam, pasirodo rimtai. Kartais už 3 eurus galima padorę paukštę surasti. Ne tokia didelė, bet tiesiog, su kuria jau negėda eiti į svečius ar pasimatymą, bet labai nustebino kainos gėlių. O kas čia žydi pas mus? Turbūt ne sakuros, bet užteks ir šitą turbūt, man pasitenkinsim. Nuotrauką nedarysit prie medžio? Žmonės daro? Reiškia verta? Bet Japonijai kur neisi, kokie mieste jau čia nebūsi. Jeigu tai lankoma vieta, tai visą laik bus ir 1000 žmonių. Labiau, kad šiandien sekmadienis. Tikrai nenori? Pingvinai. Pingvinai nenorit nuotraukų? Sako, negražu čia. Neverta nuotraukas daryti. Tokie išranky jau. Įtiko medis. Ir labai daug gatvės maisto. Kaip gerai, kad mes atėjom jau pavalgę. Nes viskas labai čia viliojančiai skaniai atrodo man. Nu va, čia nusifilmuosim. Ir nereikės Vilniui prie Tsupo važiuoti. O čia tas tipinis japoniškas vaizdelis. Žydinčios sakuros ir piknikaujantis japonai. Ir pastebėjau, kad nieks stipresnį neturi paėmęs. Nors ir taip šalta. Visi su arbatytėm sėdi. Tvarkingoliai japonai. Žandai lediniai. Ir ką tik šovė savo kasdieninę legendinę frazę. Noriu ledų. Ledų noriu. Lauke 7 laipsnių ledų noriu. O mūsiškiai atėjo protestuoti japonišką žaidimą aikštelės. Jau tokia pavargas matosi, kad ne pirmos jaunystės. Bet tokia dar nesu matę žaidimą. Tiesiog užlipti ant kalniuko ir su užpakaliu nučiuožti nuo jo. Netgi čia kai kurie vaikai žaidžia basomis. Priminsiu, kad laukia 7 laipsniai. Net gal čia ir yra ta japoniška paslaptis, ilgos gyvensenos.
Gal reikia vaikus grūdinti nuo pat mažens, gal dėl to ir jie gyvena iki 100 metų ir daugiau. Japonijoje yra daugiau negu 100 000 gyventojų, kuriems yra virš 100 metų. Bet labai negailestinga statistika vyrų nenaudai, tik 13 000 vyrų ir 87 000 moterų. Bet pastebėjau, kad labai daug pensinio amžiaus žmonių vis dar dirba. Kavinėse labai dažnai galim pamatyti moteris dirbančias, kuriam po 70-80 metų. Kai atskridom į Osaką, matėm vyrą, kuris akivaizdžiai buvo virš 90 metų, vos paeinantis, bet vis dar dirbantis. Ant kiek darboholikų tauta, net nenori išeiti į pensiją. Įdomu, kas kiek laiko vaikam rūbus keičia, nes tėvai tikrai nepadėkos už šitą žaidimo aikštelę, kuri labai gadina rūbus. Bet vaikam labai smagu užlipti ir nučiuožti. Šiaip gerai, kad aš su vežimuku, tai čia biški tartinai atrodytų, suaugęs vyras vaikšto ir vaikus filmuoja. Jo, geriau akmenim palapyk, čia atrodo biški saugiau. Man atrodo, tiesiog šita žaidimo aikštelė buvo pastatyta labai senai, kai dar nebuvo tokių griežtų taisyklių, normatyvų. Nes dabar tai, ne europiniai tikrai standartai. Nes čia kur tik neisi, visur galva galima susidaužyti, nusisuk sprandą. Ready, steady, go! Ui! Čia yra kamikadzių rengimo centras. Na čia viskas prasideda. Jo, atrodo labai saugiai. Lipk toliau. Lipk dar aukščiau. Visi prekybcentriai ploja rankytėm dėl tokių atrakcionų. Naujus klientus atveda kiekvieną savaitę. Na, mūsų supermamytės tai neleistų ant tokio. Palikome žaidimo aikštelę ir iškart priėjome prie dar vieno grožio. O kodėl šito vietoj ne vieno žmogaus? Man tai čia atrodo gražiausiai. O jums gražu? Pakomentuokite, jeigu gražu. Čia kokia pelkė pabaisa gyvena. O mes grįžome trumpam į savo viešbutuką. Prie mūsų viešbutuko yra įdomus parkingas, kuris yra visai praktiškai Japonijai. Šlagbaumai nereikalingi pas juos, nes kai užvažiuojate į savo vietą, įsijungia tokia apsauga ir kol paskui nesumokėsit pinigėlių, jinai nenusileis. Va tai va. Sveikučiai, gerbėmieji žiūrovai! Šiandien keliausim į vieną liūdniausiai pasaulyje pagarsėjusių Japonijos miestų į Hirošimą. Kas turėjo iš istorijos daugiau negu 5, turbūt atsimenat, koks baisus nutikimas buvo ten įvykęs Antrojo pasaulinio karo metu. Dirba kaip šveicariškas laikrodis, minutė į minutę, valandą ir 6 minutės. Mano smegenys atsisako tikėti, kad mes 205 km nuvažiavom per valandą ir 6 minutės. Atvažiavom į dar vieną milijoninį miestą ir Hirošimui tramvajus vadinasi streetcar. Dar nemačiau, kad angliškai kas nors rašytų. Su Shinkansenais lakstytai nerealiai, ta prasme sėdai ir per visą Japoniją gali per porą valandų pralėkti. Iki Tokijaus virš 1000 km, per 5 valandas nuvažiuoja traukinys. Kosmosas tiesiog. Kaip ramu šitą mieste, nors irgi milijoninis miestas. Toks jausmas, kad tik tai Osakoj ir Tokijoj didžiuliai žmonių srautai, didelis triukšmas. Tai iš visko, kaip kokiam Panevėžy jautiesi. Daug turistų aplinkui, bet labai rami vieta. Tik priminsiu, kad šitoje vietoje žuvo daugiau negu 140 000 žmonių. Ir pasisekė tiems, kurie žuvo per sekundę, o ne kankinosi nuo nudegimų dar porą dienų. Mes matome nemokamus dalykus, mes užeiname į nemokamus dalykus. Čia daug kur reikia laikytis mirtinos tylos, praktiškai nieks nekalba. Tiesiog parodysiu keliais vaizdus, kaip atrodė miestas po atominės bombos. Praktiškai nieko neliko. Šita garsiausia vieta miesto iki šiol likusi. Nueisime prie jos dar. Miestas tiesiog su žemė buvo sulygintas.
Išėjome iš memorialo. Nenorėjau ten labai filmuoti, patys suprantate. Labai liūdna vieta, labai baisus vaizdai. Vaikai su nudegintais kūnais ir panašiai. Tai jums tikrai to nereikia matyti. Viduje yra toks kaip kino teatras, leidžia video iš žmonių prisiminimų, kurie vis dar gyvi. Nupasakoja tą dieną, kai įvyko sprogimas. Tai amerikiečiam jaučiu mažiausiai turėtų būti gėda išėjus iš to kino teatro. Tikrai nesididžiuoja savo valstybę dėl to, ką padarė. Amerika iki šiol yra vienintelė valstybė istorijai, kuri panaudoja atominį ginklą prieš žmonės. Ir panaudoja ne ant karinio objekto, o tiesiog numetė ant žmonių, ant gyvenamųjų miestų. Pas mus vėl nerealiai geras oras, apie 13 laipsnių, bent jau ne 7, kaip buvo užvakar. O čia yra garsiausias Hirošimos pastatas, arba tai, kas iš jo liko po atominės bombos sprogimo. Įspūdingai atrodo. Kad nebūtų vien negatyvo, va jums parašyta, nusišypsokit. Ne viskas pasaulyje taip yra blogai. Japonai gyvena toliau. Visur yra daugybė ženklų, taikos balandžiai nupiešti ir panašiai, kad gyvenkime taikoje. Ir padarykime viską, kad nepasikartotų Hirošimo ir Nagasakio scenarijai. A mes priėjome prie to garsaus pastato. Ai, kas savo šiek nerealiai jis atrodo. Matau, kad yra sutvirtintas iš vidaus. Laiko sienas, kad nenugriūtų, nes Japonijai kasmet prieš 1500 žemės drebėjimų būna. Tai jam čia ir silpno turbūt jau užtektų, kad čia viskas jau subirėtų kaip kortų namelis. Bet šaunuoliai Japonai, kad išlaikė tokią vietą. Netgi plytas ir tas paliko, kad viskas maksimaliai atrodytų taip, kaip įvykio dieną. Tai va tokia Hirošima iš liūdnosios pusės. Kaip supratau, čia parodų salė buvo. Čekų architekto sukurta. Nu ką, dabar laikas turbūt jau palikti šitą liūdnesnę vietą. Keliamės linksmesnės. Ant kiek Japonija švari yra, galime netgi upėse pamatyti. Ateka upė milijoninio mieste ir visiškai dugnas matosi, ant kiek švarus vanduo. Ant kiek jie prižiūri savo šalį ir rūpinasi gamta. Prasivažinėjom su tramvaju 1,5 valandos. Ir dabar atvažiavom į uostą, iš kurio plauksime į vieną labai gražią salą. Į mūsų traukinių bilietą įskaičiuoti bilietai į šitą salą. O, kaip čia vėsu. Jūrai geras šviejelis, jau pučia toks žvarbus. Va, taip smagiai čia šiltai sėdim, geriam kavutės, valgom sušiukus ir plaukime į Miedžimo salą. Va čia jinai randasi, jaučiu greitai, 10 minučių kokių ir atplauksim. Laukia tai šaltoka, čia taip gerai, taip šilta. Ir pagaliau vėl geras oras už langą. Va čia tai aš suprantu kavos pertraukėlę su tokiu vaizdu. O čia pas mus japonai filmuoja, reiškia ir man reikia pafilmuoti. 100 išeina, 100 ateina į keltą. Ta prasme negalima foto. Tokią grožį negalima filmuoti? O, pasirodo šitoj salo irgi elnių yra. Taip, tiesiog guli parkelį. Šilina. Gal Coca-Colas norit? Neužstok saulės gi deginasi. Pas jas parpietukas dabar. Na, elnių tai atsižiūrėsim Japonijoje mes. Beragis elnės. Draugiškas tu? Galima tau pakasyti? Jie kaip tik draugiški būna, kada neduodė maistą. Kai duodė maistą, išprotėja iškart. Yra ir su ragais elniukai. Reda tokių vengia, nes kas matėt praeitą dalį. Narą, tai Reda prasileido į užpakalį. Normaliai taip davė iš ragų. Jau Adelinas vos netinė pakelį. Tu atsargiau su tais elniais. Visa dar žaizda nuo seno neužgyja. Jau užgyja. Jau užgyja? Čia saugoja įėjimą, kad nieks neužeitų. Ar čia jo ištuštinti butelį, aš nesupratau. Čia gal jo, dėl to jis ir guli. Šiaip po Japoniją linksma keliauti, bet po Japonijos reiktų dar atostogų, pailsėti kažkur ramiai nuo žmonių tiesiog. Ir pagaliau priėjome prie paplūdimio. Šiaip nerealiai graži diena. Vat kol vėjas neužpačia stipriai, viskas gerai būna, bet kai užpačia, tai labai šalta būna, labai.
Turistai everywhere. Kai visą laiką yra vėliavnešys genties, kad pingvinai nepasimestų. O čia elniukai. Ai, maitinami. Šio galvo mušasi. Kas čia per rasborkės? Viskas į kampus įsiskirstam greitai. Negražu muštis. O čia pagrindinė šios salos įžymybė. Šitie oranžiniai vartai, dėl kurių čia visi renkasi. Gražiausiai turbūt atrodo tada, kada būna potvinis. Kaip mato, čia ryte turbūt bus stovėjo vanduo ir dabar atsitraukus jūra. Tai dienų ryte atėjus būtų visai kitoks vaizdelis. Vartai būtų vandenyje. Nelaiku atvažiavome, reikėjo biškį anksčiau pakliūti. Bet pati sala tai nerealiai graži. Kas čia vasarą daros tada, kai netgi maudytis jau galima. Aš kam pasakiau, baikit muštis man. Nu, patinka, kai ausytę pakazo. Bet pakasysiu ragiukus, gal kodėl skutena. Bet atsargiau su jais. Ai, su šita tai netai baisu. Šitą jau apkarpė. Jis jaučia, kad kukurūzų turi. Ateik, elniuk. Nu nevalgyk, čiagi bilietas. Turim tai. Nu visai, elniuk. Išbadėjęs, bilietus valgo. O tu nenorėjai dar važiuoti čia. Vien su tramvajum reikėjo važiuoti 1,5 valandos. Ir tada kelti su keltu 10 minučių. Bet su tramvajum tai nėra linksma važiuoti 1,5 valandos, aš jums pasakysiu. O japoniškų sodų parkų būsim atsižiūrėję iš toj kelionį. Jau nieks nestebins atvažiavus kitas šalis, kai užeisim japonišką sodą. Viskas nerealiai gražiai, tvarkyta. Kai visą laiką patikrinsim japonišką saugumą, paliekam vežimėlį. Bet baisu ne kad pavogs, o kad elnias pradės čia ardyti, ieškoti maisto. Nes elniukai čia ant kiekvieno kampo. O mes einam link parko. Kažkokia, tai čia mačiau, žmonės labai eina į šitą pusę. Reikia ir mums patikrinti. Kokie monstrai čia plaukia. Kaip mano ranka visa. Koks gaivus oras čia. Kvepia pavasariu. Vandenukas čiurkšlena. Turistai laimingi, valgo ledus. Kažkas valgo austrės, mačiau čia pardavinėje. Ir gan dažnai daug kas perka ją čia. Ir citrininį limonadą. Gal aš tada sala garsėja citrinam savo, nežinau. Bet labai daug kur citrininius ledus ir limonadą parduoda. O kas čia pas mus kriokliukas? Nu jo, Japonija tikrai yra vieta, kur galim pasivaiščioti. Praleis laiką gamtoj. Ką Japonai irgi labai mėgsta. Labai vertina savo gamtą, labai tausoja ją. Kai piknikauja, viską palieka taip, kaip ir atėjo, jokios šiukšlytės nerasite. Kas liečia tą stereotipą apie Japonijos šiukšliadėžes, tai visiškai tiesa. 12 diena Japonijoje, gal tik 2 kartus matėm lauke šiukšliadėžę. Jas galima rasti like 7-Eleven, parduotuvės ir panašiai, bet niekada lauke. Labai sudėtinga jas surasti. Nes japonų kultūra priimta, kad tavo šiukšlės yra tavo rūpestis. Tu turi jom pasirūpinti, atnešti namo, surūšiuoti ir tada tik išmesti. Na, tiek būtų šiandien gamtos. Reikia jau judėti link namų. Japonija keliauti labai lengva, viskas čia tiesiog sudėliota top. Viskas dėl turistų, dėl vietinių padaryta. Labai idealiai viskas, sakyčiau. Transportas vienas geriausių pasaulyje, bet tas labai užtrunka. Didelės stotės, didelis rautai žmonių ir labai daug laiko atima tas keliavimas iš tikrųjų. Japonijai gali planuoti kiek nori, bet greičiausiai nesigaus to įvykdyti, ką suplanavai, nes viskas daug lėčiau vyksta. Nors ir greitieji traukiniai važinėja, bet keliavimas pats labai lėtas. Tarp stočių, tarp tramvajų, tarp metro ir panašiai, tarp žmonių. Labai daug laiko reikia praleisti stovinti eilėse. Pavyzdžiui, pas mus būdavo force majorinė situacija pastoviai. Jau 3 kelionės dieną, kai įsiėmėm savaitinį traukinio bilietą, man tas savitarnos automatas išduodavo jį atgal, tiesiog netiduodavo man bilietų. Eidavo informacija, tada atstovėdavo ten pusę valandos.
Paaiškėdavo, kad ne to informacija stovi, tave nusiunčia į kitą. Pasirodė ten vėl ne tą informaciją. Vieną kartą taip stoti 2 valandas praleidau, kol galiausiai iš 4 karto pakliuvau į tą informaciją. Ir man ten pasakė, kad pasirodo mūsų bilietas turi limitą, tik 6 kartus galima tą bilietą įsiimti per savitarnos automatus, o kitus kartus reikia eiti informaciją kiekvieną kartą. O šitoje vietoje logikos japonų nesuprantame. Atrodo, tos savitarnos padarytos tam, kad greičiau viskas vyktų, kad kuo mažiau reiktų bendrauti su žmogum, bet ne, dabar reikia eiti į informaciją, vis laik imti tą bilietą. O ten reikia vis laik atstovėti, nes kiti tokie patys turistai kaip mes irgi viršia limitus ir jie irgi ateina informaciją imtų bilietų. Taip kad Japonija irgi ne viskas taip tobula, kaip kiti sako. Aišku, Japonija greičiausiai yra arčiausiai tobulumo valstybė iš visų pasaulyje. Pas jo čia viskas tiesiog išlaižyta, sutvarkyta, viskas tiesiog paruošta turistui. Prašau, atvažiuokit, nes jumis pasirūpinsim. Patys japonai nors nekalba angliškai, bet labai paslaugus, vis laik bando padėti. Mums taip pat buvo ne viena situacija, kai strigdavom metro. Tik tais pastoja porą minučių iškart prisistato vietinės, netgi pensinio amžiaus žmonės, kurie visiškai nekalba angliškai, bet jie vis laik stengdavosi padėti mums. Japonai tikrai draugiški ir labai stengiasi, kad turistas paliktų jų šalį su geriausiais įspūdžiais apie ją. O mes priėjom savo vežimą. O čia klientas pas mus. Ar tik tu nebuvai prie mūsų vežimo įlindęs jaunuose? Nebuvo? Ar yra pas mus valgoma kažko ar gerima? Yra, tu palikai valgoma? Turim tai? Aš gal tu pasiėmė iki kišenės? Tai va tiek bus iš Mijadžimo salos. O mes keliaujame namo, nes labai ilgas kelias namo laukia dabar. Esame kažkur 270 km nuo mūsų viešbučio. Netgi nuimsiu laiką, pažiūrėsim, per kiek mes laiko atsibelsim iki jo. Mums dabar reikės plaukti su keltu į kitą pusę, važiuoti 1,5 valandos su tramvajumi iki stoties, tada laukti mūsų Shinkanseną. Yra 2 variantai, vienas važiuoja valandą ir 6 minutės, kitas valandą ir 40 minučių. Ir tada dar atvažiavusi į Fukuoką, važiuoti 0,5 valandos kažkur tai su metro ir eiti pėsčiom iki viešbučio. Nustatyčiau kažkur, kad 4 valandas mums užtruks šitą kelionę. Namo grįžti. Pati sala tai nereali. Plius šitie dar elniai čia gyvenantys labai į temą. Tik išėjus iš uosto iškart įeina įspėjimą anglų kalba, kad elniai yra laukiniai, prašom nemaitinti ir panašiai, nes gali būti agresyvūs. Nu va, tik 5 valandos ir atvažiavom. Tas keistas jausmas, kaip pačioj Hirošimoj su tramvajum važiavom 1:15 valandą, o iš Hirošimos 277 km iki Fukuokos nuvažiavom per 1:06 minutės. Dar traukinys mūsų vėlavo, tai iškart pradėjo atsiprašinėti, tikimės, kad mes jums nesugadiname planų ir panašiai. Dėl 5 minučių atsiprašinėjo. Japonija. Štai ir prabėgo tos nerealios 2 savaitės Japonijoje. Japonija būtent ir yra tokia valstybė, kokią ir įsivaizduojate. Superinė valstybė, kuri tiesiog paliks tik geriausius įspūdžius. Labai gaila iš tikrųjų palikti, bet laikas judėti toliau. Kaip pastebėt, mes esame laive, o tai reiškia, kad mes keliamės į naują valstybę. Į paskutinę valstybę šioje mūsų 6 mėnesių kelionėje. Ir tai yra Pietų Korėja. Taip kad kaip visą laiką paspaudžiam like ir susitiksime greitu metu jau iš Pietų Korėjos. Iki.